Sveiki muzikinio Rūsio laidos žiūrovai. Šiandien svečiuojamės Sąjūdžio muziejuje, kur grupė 13 Fortas papasakos apie savo organizuojamą turą pavadinimu Niekas nenorėjo mirti. Jis skirtas paminėti vasario 16 ir atminti partizanams, kurie kovojo už Lietuvos laisvę. Sekantis kūrinėlis mintis, tebūnie jūsų galvose būna daugiau protingų minčių. Ir štai jūsų televizorių ekranuose grupė 13 Fortas. Mes bandysime visi drauge papasakoti apie savo turą pavadinimu Niekas nenorėjo mirti. Prašome, kolegos. Tai va. Taigi, išvažiuojame į ilgą kelionę su visa grupė, su sveikais ir nesveikais gal. Ir pačią idėją tikriausiai turi papasakoti Audrius, kuris daugiausiai įdėjo į šitą visą reikalą ir kuris turi daugiausia kažką pasakyti. Šis turas yra skirtas vasario 16 paminėti, atminti partizanam, o kita turo pusė yra gaivinti Lietuvos muzikinę padangę, gaivinti jaunas grupės. Tai va, o šiaip tai bus labai daug koncertų, berods kiek Audrius 12, ne? Taip, šiais metais 12, praeitais metais buvo 8, šiais metais 12. Jų vis daugėja. Kaip praeitą laidą, praeitais metais šnekėjom, kad jų vis daugės ir dvigubinsi, ne? Tai baisu pagalvoti, kas bus dar kitais metais. Tai va, tai šiais metais darome 12 koncertų. Pirmasis koncertas bus Kaune, vasario 3 dieną, paskui vasario 4 Vilniuje, vasario 5 Varėnoje ir taip toliau, kas seka informaciją koncertų, tai turėtų žinoti.
O visą informaciją galima rasti, aišku, mūsų mylimam Facebook'e ir, aišku, yra atidarytas būtent šitam turui internetinis puslapis niekas nenorėjo mirti.lt, kur tikrai visa informacija yra berods, kiek yra dabar jau viskas sukelta ir ten pildysis dar. Taip. Be to dar norėtume paminėti, kad šiais metais prie mūsų prisijungė dar viena grupė iš Kauno, tai G-Solid, kurie padeda organizuoti šį turą visapusiškai. Labai linksmi vyrukai, kurie irgi judins publiką, judins jūs ir jiems reikės palaikymo taip pat ir mums. Tai beveik visa grupė, bet ne beveik, daug ko trūksta, daug kažkas tai serga, kažkas tai čia įvyko pas mus, todėl mūsų kaltininkas grupės papasakos, kodėl jisai nevažiuoja į turą ir kas jam dabar yra. Turiu šiokių tokių problemų su rankomis ir kolega būgnininkas Remigijus
Egijus mane pavaduos turo metu. Taigi bus naujas būgnininkas, todėl reikės jūsų labai didelio palaikymo. Jau. Pasakyk, kad tu būsi geras. Stengsies. Jo, dar reiktų paminėti, kad su mumis nėra kartu bosisto Evaldo, kuris dėl tam tikrų priežasčių negalėjo atvykti, bet jisai bus, jisai neapsirgo ir jisai dalyvaus kartu turi. Tu taip, tikimės, kad dalyvaus turi. Taip pat norim išvardinti visus miestus, kuriuose Fortas apsilankys, kad žiūrėdami mus dabar žinotumėte, kad mes atvažiuojame į jūsų miestą. Tai yra Kaunas. Kaunas, Vilnius, vasario 5 Varėna. Ir tada keliausime į berods į Alytų, tada į Marijampolę, Panevėžį, Pasvalį, Kupiškį, Kėdainius, Jurbarką, Šiaulius, Klaipėdą ir tikriausiai baigsime turą Mažeikiuose pas vietinius Mažeikių baikerius. Tai esantis tuose miestuose važiuojat į koncertą ir būnat kartu su mumis, o papildoma informacija, kur bus vieta, laikas ar netgi bilieto kaina bus paskelbta truputį vėliau. Ieškokite internetinėje svetainėje arba Facebook'e. Geriausiai. Dar galėtume netgi pasiūlyti, kas turi galimybę važiuoti kartu. Visus kviečiame prisijungti ir važiuoti, bet daryti koloną didelę automobilį ir kartu keliauti, kas nori paminėti vasario 16. Visus tikrai kviečiame ir priimsime kartu važiuoti. Pagrindinis turo koncertas turėtų būti Panevėžyje vasario 11 dieną, kur dalyvaus netgi 16 grupių. Pusė jų iš Panevėžio, kita pusė iš kitų likusių Lietuvos miestų. Va. Kaip mačiau plakatą, tai yra tikrai didelis ir grandiozinis koncertas, todėl visus agituojam apsilankyti, nes bus beveik ir tikriausiai netgi visos Panevėžio grupės grojančios gyvai. Taip. Tai iš tikrųjų yra ir ką pamatyti, pasižiūrėti, pasidomėti, ką turime Panevėžyje ir palaikyti. Taip, ir šis turas galbūt skirtas duoti progą pasireikšti jaunom grupėm. Pavyzdžiui, kaip Panevėžyje koncerte, kur dalyvaus gal 5 ar 6 visiškai jaunos grupės. Kurių gal net nežino ir net neįsivaizduoja, gal Tūlas, Panevėžietis, kad tokios yra. Taip. Praeitais metais turui sukūrėme kūrinį Niekas nenorėjo mirti. Šiais metais visi norėjo mirti. Šiais metais rezgame mintį, kad ir grupės būgnininką pavaduoja naujasis būgnininkas, bet vis tiek norime suregzti naują kūrinį pavadinimu Aitvaras, skirtas šių metų turui. Idėja kaip ir beveik ta pati, kaip ir Niekas nenorėjo mirti kūrinio. Čia netgi sakyčiau, kūrinys Niekas nenorėjo mirti pagimdė idėją kūriniui Aitvaras. Tikėkime pavyks, bet pavyks, o ko, praeitais metais irgi darėm ir pavyko, tai šiais metais irgi pavyks. Jo, šiais metais Fortas, ypač Audrius, priruošė daugiau visokio dalyko. Dalinamo dalyko ir pardavinėjimo dalyko. Atributikos, kuri bus dalinama turo metu, tai yra pasirodymo metu, aišku, dalinsime lipdukus, kurie yra visiškai nauji ir labai visai nuostabus. Tada bus galimybė įsigyti palaidinukes. Jos, aišku, bus labai pigiai, netgi užsaveikinami. Mes šiuo turu nesistengiam užsidirbti, viskas yra idėja, tai užsaveikiname. Tai kas norės, galės įsigyti lipdukai, bus, aišku, nemokamai tikriausiai. Tai va, tai yra galimybė vis tiek tokia. Vieną prisiminti ir savo pasikabinti gal netgi palaidinę arba netgi ją nešioti. Fortas, be to, kad bus atributikos, bus paruošę programą pilną, dargi turės naują sceninį įvaizdį. Taip, visiškai pamiršome paminėti savo, bet galbūt dabar neišduodame. Neišduosim kas, bet šiuo metu liko tik tai mano tokiam storam pasiūti kostumai, kuris liko tik vienas, ar ne? Va, dabaiginėja dizaineris mano pilvą. Ir aš turėsiu naują kostiumą, ir mes visi turėsime. Tai būsime kitokie.
Taip. Tokie patys energingi, tokie patys pašėlę. Taip pat šioje laidoje tikriausiai bus, netikriausiai bus rodoma praeitų metų turo medžiaga, kaip mes važiavom, kaip mums ten sekėsi, kaip koncertavom, kokius miestus aplankėme. Tai vat siūlom pasižiūrėti, dar neišjungti savo televizorių ekranų ir pasižiūrėti, kas buvo praeitais metais. Praeitų metų vaizdai virto, sakyčiau, į klipą. Tokį vaizdo, vizualizacija. Vizualizacija praeitų metų. Šiais metais turime mintį, rezgame padaryti trumpametražį filmą iš viso turo surinktos medžiagos. Praeitais metais išbandėme kažkokius fragmentus surinkti, o šiais metais tai norime paversti trumpametražį į filmą, kuriame turėtų
būti mūsų vaizdai grojimo, šiaip medžiaga, kelionės, pasiruošimai. Be to šiais metais norėtume įdėti į filmą likusius gyvus partizanų pokalbius, kurie kalba apie tai, kas buvo. Galbūt net žmonės pakalbinti istorikus, kurie galėtų papasakoti apie tai. Tai va. Jei viskas pasiseks, bus trumpametražis filmas. Pavadinimu niekas nenorėjo mirti. Ir gal turi pasisakyti dar kažką, tai senas būgnininkas ir jaunas būgnininkas Forto. Na, galite pasidalinti praeitų metų įspūdžiais iš tų. Patiko? Taip, labai. Žinau vieną dalyką, kad buvo labai šalta, bet sušildė grojimus. Jo, viską atstato tas žmonių, jeigu jų būna, tai žmonių kartu buvimas ir visa kita. O papasako, kaip tenka tau ruoštis? Naujam vis tiek prie grupės, pagroti ir visą kitą su išmoktos kūrinės sunkiai. Turim šiek tiek laiko paruošti. 2 savaitės? Apie 2 savaitės paruošti apie 10 kūrinių turui. Po biškių ruošiamės. Dabar gal turim apie 5-6. Tai dar netvirtai, bet daug maž. Tai vis tiek prižada bus mūsų naujasis būgnininkas, kad tie gabalai bus paruošti ir dėsim visą programą. Taip. Padėsiu. Padėsim. Nu ką, dėdė Dovaras papasakos iš praeito tūro. Kaip jam buvo šaltis, ar šilta, ar šalta? Aš kaip vyresnio amžiaus žmogus, tai aš tokį rodžiau savo erudiciją ir autoritetą, todėl mažiukus mūsų narius sustumdavo į galą ir jie ten šaldavo. O aš priekį sėdėdavau ir man būdavo šilta. Taip. Žmogui neįgroti reikėdavo. Ir aš šiltai. Rankas saugodavo. Saugodavo rankas savo. O šiaip tai buvo labai gera. Tada gal buvo biškelį visokių nervų, pykčių, bet čia to neišvengsi. O po to dabar pagalvojus prisiminus, yra ką prisiminti, bus ką anūkam papasakoti. O šiaip tai buvo visokių ir autobusiukai sugenda, ir dar kažkas nesiseka, ir miegot tenka bet kur. Čia bus tikriausiai neišimtis ir šitas turas, bet įdomu. Palaikyti idėją ne tik už laisvą Lietuvą, bet už laisvą muziką. Už gyvą muziką, nes laisvė ir gyvybė tik asocijuojasi kažkaip bendrai. Tai va. Gimdykim kažką naujo. Jo, gyvą muziką, laisvą šalį ir, aišku, niekada nepamirškime tų, kurie kovojo už tą laisvę ir žuvo. Tad paminėkime šitą gražią datą su gyva muzika, laisvom širdim. Tai tiek, aplankykite turą, niekas nenorėjo mirti ir būkite kartu su mumis. Be to dar norėtume padėkoti Žilvinui Baronui, kuris mus remia, visapusiškai palaiko, duoda automobilį važiuoti į turą, jis praeitais metais truputėlį sugedo. Be to... Tai yra čia tas pats autobusiukas, su kuriuo Fortas važiavo praeitais metais į turą. Jis dabar nebelabai važiuoja. Po turą, ar ne? Bet tikiuosi, kad nors į vieną kelionę mes jį užkursime. Taigi dėkoju Muzikinei Rusijai. Muzikinė Rusija parduotuviai, kur yra Vasario 16 gatvėje 20. Panevėžys, dėkojame Žilvinui Baronui, kuris stato aparatūrą, per koncertus padaro tobulą garsą. Ką dar? Visapusiškai remia Panevėžio gyvą muziką. Dėkojam taip pat 13 Fortui. Už tai, ką daro. Ačiū Žilvinai. Nėra Žilvinai. Ačiū Žilvinui, ačiū autobusiukui, ačiū Fortui, ačiū, kad jūs esate. Kas Fortas? Savo danguje, matom mintis visas veidais, ištaškytais.
Koncertus šitoje vietoje žmonės tūpa. Todėl prie televizoriaus ekrano esantys žmonės irgi tūpti. Su skaičiu 4 kilsime visi. 1, 2, 3, 4 ir... Jap, jap, jap! Matai, mamos. Saulės rankom Saulės rankom Einam, kartu su Fortu einam, pasitik 16 einam, su Fortu kartu vasario 16 einam. Dar kartą einam, per miestus einam, paminėt 16, paminėt vasario 16. Juk niekas tada nenorėjo mirti. Niekas nenorėjo mirti. Tai visgi kas? Kas? Kas čia? Fortas. Ir gyvas garsas? Ačiū muzikinė Rusų laidos žiūrovam, kurie žiūrėjo šią laidą ir susitiksime visi koncertuose.